Sveiki mūsų kanalo žiūrovai. Su jumis vyriška virtuvė. Šiandien vyriškoje virtuvėje aš ir draugas Katinas. Šiandien gaminsime kopūstienę. Kopūstienę pavadinom šopapalo. Pavadinimą davė dukra. Kopūstienė šopapalo, nam papalo padrukoj. Avienos riebaliukai, bebro dešrelės rūkytos, gali dėti ir kiaulienos. Tiesiog pakiršės kaime, bebras yra pigiau negu kiaulė. Karšto rūkimo jautinos dešra, rauginti kopūstai, šviežias kopūstas, morkos, svogūnai, saliero stebai, virti džiovinti baravykai ir raudonviršiai, grybų sultinys, trinti pomidorai, paprikos, česnakas, prieskoniai mūsų draugų saujelis Gruzijos, rūkyta paprika, svanetijos druska, chmelis suneli, pipirai, druska, lauro lapeliai, aitrusis pipiras, kvapieji ir paprastieji pipirai, truputėlį vandens ir šiek tiek svogūnų laiškų. Tikslią recepto sudėtį rasite po video patalpintam aprašyme. Kopūstienę gaminsime kazane. Išlydom avies riebaliukus. Susipjaustom dešreles nedideliais gabaliukais. Supjaustome jautienos dešrą. Apkepinom riebaliukus, išimam. Jų mums dar reikės. Sudedam bebro dešrelę. Sudedam jautienos dešrą. Kepim apie 5 minutės. Išimam dešreles. Sudedam svogūnus pusiau žiedais supjaustytus. Susipjausto morką mažais kubeliais. Svogūnai šiek tiek pagelto, sudedam morką. Apkepinam kartu su svogūnais. Papriką supjaustome kubeliais. Paprika keliauja pas svogūnus ir morkas. Atkepinėjame daržovės po kokias 4-5 minutės. Salierą taip pat mažais kubeliais susipjaustom. Salierą taip pat skraidinam į kazaną. Susipjaustom kopūstą. Supilame trintus pomidorus. Į kazaną skrenda kopūstai. Pradžioje švieži, o po to rauginti. Pakepėm, patroškinom kelias minutes, sudedam raugintus kopūstus. Įdedam 4 arbatinius šaukštelius rūkytos paprikos. 2 arbatinius šaukštelius svanetijos druskos. 2 arbatinius šaukštelius chmelis suneli. 5 minutės pakepinom, patroškinom su kopūstais, sudedam česnaką. Kelias minutės pašildėm česnaką, sudedam grybus, baravykai ir raudonviršiai. Prieš tai juos virėm. Gražiname apkeptas dešreles. Supilame grybų sultinį. Įpilame dar 2 litrus vandens. Skaniai atrodo. Sudedam lauro lapelius, čili pipiriukus, kvapiosius pipirus ir juodosius pipirų žirneliais. Įdedam druskos pagal skonį. Įberiam maltų pipirų. Ir 3 sveikas mažytės paprikas. Uždengiam ir laukiam, kol užvirs. Didinam ugnį. Užvirė, ragaujam. Prašosi druskos ir gal net šaukštas medaus. Uždengiam, mažinam ugnį, darom minimalę ir verdam apie 30 minučių. Praėjo 30 minučių, pažiūrim. O, kaip puikiai čia viskas verda. Pabarstom svogūnų laiškais. Ir nukeliam nuo ugnies. Paliekam 15 minučių. Tokią rudenišką dieną tik ir valgyt lauke.
karšta. Kopustienė šopapala padrukoj. Paragaukim. Puikiai, bet be brodešrelės šitoj sriuboj. Jėga. Kopustienė šopapala pavadinimą davė dukra. Visiška improvizacija. Tiesiog dėjau tas, kas buvo paranka. Taigi, prenumeruokite vyriškos virtuvės kanalą, nepamirškite paspaus skambučio, kas primins apie naujai mūsų išėjusius video. O dabar visiems skanaus ir iki kito karto.